Kokteiliuką kokį gerą, bramą, davai paserviruokit man su dredais, kad būtų noriu. Noriu, kad su dredais būtų. Okšylas noriu. I took a page out of your favorite book. You sold me lies just by the way you look. Taught me a language that I will never speak. Now, baby, dead for me. I took my grave watching the way you move. You took me higher than I ever flew. Too many times gave you a second chance. Man atrodo, now, kad baby, čia Sidas. I'm just a ne, man. Ne, Sidas žiauresnis. You never thought this day would ever come, but I looked you in the eyes and pulled the rug. You try to take away my sanity. Oh, baby, that ain't for me. Oh, no more thinking about you late night. No more running around with your friends now. Don't pick up pieces of my soul about the floor. I said I would die for you, baby, but I can't take this pain no more. I thought I was willing, but tonight I saved my life when I showed you the door. I don't wanna lose you, baby, but I can't play this game no more. I thought it would kill me, but tonight I saved my life when I showed you the door. I showed you the door, baby. I showed you the door. I thought I would die for you, baby, but I can't play this game no more. I thought it would kill me, but tonight I saved my life when I showed you the door. Ui, šurpas. Šurpas, na, gerai. Susidus? Ne. Ar jo? Ai, tu nedamatai. Aš nedamatau. Geras. Žinok, tavęs net pažinti, aš tau pasakysiu, tu tai pasikeitai per 2 metus, taip? Mhm. 2 metai, visai kitas žmogus. Realiai Benas net pažino tavęs. Aš tave prisimenu tokį, žinai, labai labai intravertišką, kuklų. Aš nepasikeitai, nesijaudink. Nesijaudink. Aš kaip tik, aš nesijaudinu. Aš džiaugiuosi, kad tu išsilaisvinai iš baldo, kuris vadinasi rojalis ar fortepijonas, už kurio tu mėgdavai save slėpti ir bandydavai visaip, kad tik tais niekas neliestų manęs. Reiškia, užsimerkdavai, turėdavai tą baldą užsidėjęs ant savęs, grodavai ir dainuodavai savo fantastiškų balsų. Esu Sidas Gozdovas. Esu iš Vilniaus. Ir gyvenime tiesiog dainuoju. It's gonna be a long, long time. Make it perfectly fine. I'm not the man you think I have at home. No, no, no. Labai ypatingai myliu tuos atlikėjus, kurie yra autentiški ir originalūs. Aš atsimenu, kad aš lipau ant scenos, aš atsėdau prie pianino ir viskas. Daugiau nieko neatsimenu iš to pasirodymo. Tada išėjau ir atsimenu, kaip jau išėjau iš arenas. Viskas. Jausti jausmą. Nu, tai yra, aš dainininkas, aš tik dainuoju, aš ne aktorius, aš nebandau vaidinti, nebandau kažką tai įvaizduoti. Tiesiog bandau išleisti jausmą, kurį aš jaučiu, kad kiti irgi pajaustų. Nu, tai yra man svarbu.
and where down we go. Wow. Aš nepažįstu tavęs, tave pažįsta Benas, Mantas. Man labai knieti paklausti, kodėl tu grįžai, kas pasikeitė, ar su kokiu požiūriu tu grįžai, ar tu nori šį kartą laimėti šitą projektą? Ne, laimėti vis tiek nenoriu. Vis tiek nenoriu. Tiesiog trūko tavo gyvenime. Turbūt. Adrenalino. Man buvo susišvietę taip, kad čia du žmonės dainuoja, nes man atrodė, kad prasidėjo vienaip tas pasirodymas ir tada atsirišo kažkoks kitoks paėmimas tų natų ir aš, tu puikiai dainuoji, aš tiesiog nežinau, ar nori ant to paties greblio lipti. Tas greblys buvo labai geras. Aš jokauju. Pat finalo ir tapome vos per plauką. Taip, tai yra tiesiog. Nenugalėjom, teisingai. Tai klausimas, ar nori eiti tuo pačiu keliu? Aišku, kad nori iki finalo. Šiaip norės. Man tas tą sezoną liko antras, nes nugalėjo mano komanda. Nugalėjo tavo prezidentinė kalba. Ir aš tą tikrai sugebu. Man yra kažkas pasikeitę su tavimi ir dar bandau iki galo suprasti. Tai buvo visiškai kitokia patirtis nei pirmą kartą, kai tu atėjai į klasės. Nebuvo blogiau, bet buvo, man buvo visiškai kitaip. Ir žinai, va šitas pristatymas toks pristato tave kaip žvaigždė, nes tu iš tikrųjų ir buvai labai didelė žvaigždė už praeitam sezone. Tai man žiauriai smagu, kad tu grįžai ir labai įdomu būtų išsiaiškinti, kokios yra dabar naujos tavo vizijos ir ribos. Tai aš tiesiog noriu pasidžiaugti labai, kad tu grįžai. Tai yra didelė staigmena ir tiesiog malonumas bus tave matyti čia šitam sezone. Tai ačiū tau, kad esi čia. Man atrodo, kad tu išties labai labai atsirakinai ir nuo to, kas buvai prieš du metus, yra visiškas didžiulis kontrastas. Nekalbu apie galbūt tą vokalą, kurį tu visada turėjai, bet aš kalbu apie tą žvėrišką drąsą ir nusiimti šarvą ir atsistoti va šitaip, stovėti prieš publiką, nebesėdėti ir leisti garsą iš visų jėgų, taip kaip tu sugebi, nepasitaupant, šiandien nepasitaupėjai, man atrodo. Šiandien varėjai tokiu 100%, gal truputėlį per daug, 105, kokiais galėjai 5% mažiau, labai norėjai ten ir ten tas natas gerai norėjai paimti. Aš labai vertinu tavo tą, kad tu eini iki pat galo ir jau artėjai prie to, kad tau nebesvarbu, kas ką pagalvos, o tiesiog dainuoji taip, kaip neša tavo viduriai, taip kaip plaučiai, taip kaip tu jauti, kas tu esi ir atrodo, kad visas pasaulis nebeegzistuoja. Čia yra tikro didžio menininko ir tikiu, kad būsimo dainininko bruožas. Labai tave sveikinu, linkiu lipti ant to pačio grėblio. Ir aš nenoriu pasidalinti. Prieš kokius porą mėnesių buvau svečiuose pas savo draugę, mes ten gulėjom savo ant sofos, plepėjom, valgėm ledus ir abi tokios pavargusios, sakom, davai įsijungiam teliką. Ir tenai įsijungiam ant tavo pasirodymo, kur tu turėjai įsikūnyti berods Eltoną Džoną ir tave liaupsina komisija, koks tu panašus į Eltoną Džoną. Ir aš sakau, tu girdi, ką jie kalba, čia yra siaubas. Ta prasme, kad šitai būti lyginamam su kitu žmogum ir man asmeniškai tu nebuvai panašus Eltoną Džoną, nes tu esi ant tiek sidas, kad tai tiesiog persimuša per visas dainas ir tau nereikia apsimetinėti būti kažkuo kitu. Dėl to labai džiaugiuosi, kad tu grįžai čia, kur tu eisi su savo vėliava ir man atrodo, kad bus labai tavo irgi vėl ilgas kelias ir Mantas čia kažką chimičina. Aš tai noriu, kad tu greičiau pasakytum, nes jo. Mantas jau būrė, aš tiesiog noriu labai išgirsti tavo sprendimą. Užsakei, kai vestuvi muzikantas. Oh boy. Gedriau, nepasiduok jam, nepasiduok, nedaryk to. Aš tai iš tikrųjų, sidas, kadangi čia, aš visą laiką norėjau su tavim sudainuoti vienoje scenoje. Galėčiau pabandyti? O, Jezu. Tu nieko prieš? Aš jau vėl noriu komandoje, dėl to viską darau, kad taip atsitiktų vienas, du. Garsiau manęs padarykit, aš labai blogai dainuoju. Sidai, nepasiduok, Sidai, nepasiduok. Nepasiduok. Tu padaryk, ko jis nori, bet po to pas mane ateik. Dabar apsimes, kad jis viską gerai daro. Mes 10 eurų ir pagalvosiu. Reikia palaukti.
grįšiu. Each morning I get up and I live. Can't barely stand my feet. Take a look in the mirror and cry. Lord, what's it doing to me? I have spent my years in believing you, but I just can't get no relief. Lord, somebody, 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 ooh, somebody. Nu gerai, gerai, gerai. Ta paskutinė nata visai nieko buvo. Vertėjo. Buvo gerai, nesakyk. Ne, buvo gerai man tik, maldės. Sidai, nu come on, ta prasme. Tu prisimink, kaip koks finalas žiaurus buvo ir tu jo nelaimėjai. Tu gali laimėti šiais metais, jeigu ateisi pas mane. Ta prasme, čia iš... Jau truputėlį laidys, vilkinam laiką ir turime tęsti toliau laidą. Rinkimės, prašau. Sakau, kad du pešas, trešas laimė. Sidai, einam toliau. Gerai, su man. Wow. Kaip tai įmanoma? Kaip tai įmanoma? Žaidėjas. Ačiū tau. Jeigu nespėjai pamatyti visų pasirodymų, juos visada rasi Lietuvos balsas YouTube paskyroje.